Sveiki. Nemažai informacijos bandžiau nutekinti per televiziją kai kurias laidas, kuriuose teko filmuotis, žaktelio apie astralinius parazitus. Palidėta visą tai buvo su šypsena ir vis paskiau pažiūrėjau dar YouTube'ai. Keletas žmonių, jums galbūt daugelį kai kuriems žinomų, Gintaras Lunskis, taip pat Gintaras Mikšiūnas, užsiminė apie tai, apie astralinius parazitus. Ir ten jau nemažai pažiūrėtos filmus, galite nemažai suprasti apie tai, kas darosi. Visa tai iš tikrųjų egzistuoja. Daugiau egzistuoja, sakysim, toje terpėje, kur mes patenkame miego metu, sapnų metu, ir ten, kur, ten pat, kur žmonės nukeliavo per sąmoningą sapnavimą. Tai ir aš ten galbūt, kai ten nueina dar nepilnai viską žinodami, nepilnai žinodami visas, sakysim, visą informaciją, kaip, ko nereikėtų daryti, viso saugumo aspekto, atsilka paskui save tuos dalykus. Taip pat astraliniai parazitai gali atkeliauti iš nuotraukų, taip pat Facebook'e, taip pat iš filmukų. Jūs galite pasigauti kaip programą, taip pat ypatingai iš planšečių ir telefonų, kada jūs liečiate pirštų aparatus, liečiamasis stiklas, kada yra tiesioginis kontaktas, ne tik per akis, bet per rankas. Ta, kaip matote, puikiai vysto sistema ir dalina dabar į kairį ir dešinę telefonus ir planšetės. Vienas už vieną eurą, kitus veltui beveik ir įkinko jums į 2 metų, sakysim, tokį jungą, kur turit paskiau kas mėnesį mokėti 14 eurų už tai, kad atiduodate savo energiją. Čia liečia, tai kalbama labiau jaunoms mamoms, reikėtų apie tai žinoti, nes joms iki šiol taip ir nepavyko gauti atsakymą, kodėl vaikai klykia, verkia naktimis. Esmė tame, kad tai nėra kaulų augimas, tempimas, tai nėra sąnarių skausmai. 95-97% iš viso to, ką patiria mamos, yra vaiko žmogaus gyvybinės energijos nučilpimas. Jeigu jūs nežiūrėjote arba žiūrėjote Gintaro Mikšiūno arba Gintaro Lunskio filmukus YouTube'e, kaip aiškina jie apie astralinius parazitus, jie tikrai yra nemaži, ne visi juos nori turėti, kiti juos prisišaukia patys, kaip sakiau, dėl nežinojimo, arba bendraudami ne su tai žmonėm, su kuriais yra saugų bendrauti. Taip pat tiesiog pilka, bloga aplinka, kuriama dirbtinių rūpą pagalba, kada padaromas bendras šydas virš miesto ar šalies ir per tą šydą, per tą dangtį paspinduliavus tam tikrą mikrobangų ruožą, aukšto dažnio bangų ruožą, mes gauname ją pačią rezultatą, kada mūsų smegenys veikiamos, ypač vaikų. Maistas jis nėra visiškai geras, tikras žaliavalgiai, jie nėra tokie sveiki, kaip jie atrodo. Vanduo taip pat nėra geras, kurį mes geriam parduotuvėse, buteliuose įsigyję. Todėl apart visų tų žinių, ką jūs iki šioliai turėjote, aš siūlyčiau dar apsilankyti mano seminare arba keliuose seminaruose, ten ir įsigysite daiktų, kurie iš tikrųjų jums, jūsų vandenį pagerins, iš tikrųjų turėsit priemonės, kurios tos astralinius parazitus nukratys nuo kojo. Kaip tai visa tai atrodo? Nebūtina jums turėti tokio dydžio, ne kiekvienam būtina, sakysim, tokio dydžio energetinį kamulį, daiktą, kuris tikrai didina energiją, ypač taip pajausto vyrai per apačią. Užtenka šalia vaikų lovytės arba, jeigu didesnis vaikas, ten 4-6 metų, po pagalvę ar po kaklų tiesiog parišti amuletą, paprastą amuletą. Tai nėra kažkokia saga ar tai kažkoks spalvotas žaisliukas, kaip bando man kažkur tai gnypti, pašaipus dalinai viduje kažkur toli su dideliu pavydu žmonės. Tai šitie dalykai iš tikrųjų egzistuoja, jie iš tikrųjų veikia. Veikia per formą, per spalvą,
kristalų dėka ir tas dalykas vadinasi organitas. Puslapis lietuviškas organitas Facebook'e yra, galite pasižiūrėti nemažai informacijos, taip pat visas YouTube'es pasaulis knipžda šnapžda apie tai, nėra ten iki galo būtų tiesinga informacija, bet vis dėlto pažinti galima apie organitą, rašosi organitė. Ir dabar grįžtam prie astralinių parazitų. Jie iš tikrųjų yra, kiekvienas žmogus gali matyti juos šiek tiek skirtingai, nes mūsų kiekvieno kūnas visada informaciją per akis priema šiek tiek kitaip. Vienas žmogus jums aiškins, kad tai atrodyt gali kaip šamas, kitam žmogui atrodys kaip kažkokia tai plekšnė, medūza ar žvaigždė. Bet esmė, principas tas pats, prisijungimas prie žmogaus, iš pradžių prie energetinio kūno, paskui kada jį pralaužia, jūs dažniausiai kairėje pusėje arba kaklo srityje jausite nutirpimą, lengvą nutirpimą pradžioje. Paskui jūs perėsite į maudimą, tas pats gali pasireikšti krūtinėje kairėje pusėje, širdies srityje. Ir jau kada pradės širdį mausti, žinokit, kad pas jumis parazitas jau apsigyvenęs yra jau daugiau negu kelias dienas. Ir jau tiesiog prisijungęs per savo tą, sakysim, visą plokštumą, jis išleidžia vieną tokį ilgą kaip liežuvį ir jisai ten įsišaknuoja, apsikabina pačią širdį energetiškai ir iš ten įstraukia jūsų energiją. Tas pats būna ir su žmonėm vampyrais, kurie patys to nežinodami turi tokius gyvūnėlius, sakysim, energetinius gyvūnėlius, plazminius gyvūnus savyje. Moteris, pavyzdžiui, kurios turi tokias plazminės būtybės apačioje, paprastai kenčia nuo šlapimo, pūslės, nuo lytinių organų, nuo gimdos, ten kaklelio ligų, paprastai ten dažnai būna skausmai, skausmingi susirgimai, ištisai tęsiasi kartas nuo karto visą tai, tai pasireiškia energijos nučiulpimas. Kaip pasikratyti jais, tai paprastas būdas, jum tuo metu reiktų perėti į kitą būseną, kitą nuotaiką, kada jūs perėsite kitą nuotaiką, turėsite vidinę kitą nusistatymą, nusiteikimą, vietoj aukos sindromo, sakysim, vietoj aukos, jūs pasikabinsite ant kaklo, kad jūs ne auka, ne vergas, o jūs savo likimo kalvis. Ir tada pradedate veikti. Aišku, čia tik tai auksiniai žodeliai, kol kas jie nieko neverti, kol jūs neturėsite kažkokio tai jėgos instrumento. Pradžiai, kol jūs nesate ganėtinai stiprus, dėja jums reikės šitokio starterio, sakysim, kuris jūsų pačių vidinę energiją išdidins. Kada pasims, gražins atgal dvigubai, gaus 2, gražins jums 4, gaus 4, gražins 8, 16 ir taip toliau jūsų energija išdidės iki tam tikro lygio. Jūsų laukas, biologinis laukas, jisai šiek tiek pasiplės, o pačios sienos jos sustorėja. Tai įrodyta prietaisas. Tai buvo pastebėta darant auros nuotraukas ne vieną kartą pas Artūrą Dapkevičių. Kaune, Miško gatvė 30, galite pasižiūrėti tai internete biolaukas.lt, susirasti jo koordinatės ir galime kartu nuvažiuoti, pasižiūrėti, kas jūs esate iki tol ir kas jūs esate, kaip jūs atrodysite, kai rankose palaikysite nors kelias minutės organito amuletą, organito kažkokį įrenginį. Dar geriau, jeigu jūs turėsite įsigiję jau didesnį, galingesnį dalyką, kurio pagalba ne tai, kad jūs atstatysite savo lauką, bet jūs galėsite net paskiau įsikrauti tiek jėgos, kad jūs 15, 10 ar 20 minučių rankose jausite maždaug po tokio dydžio energetinė pagalvė ir kada uždėsite kitam žmogui ranką, net jeigu tuo metu, jeigu jūs jos ir nejausite, po 10 minučių palaikę tokį dalykėlį rankose, jūs galėsite gydyti kitą žmogų. Tiesiog tas žmogus kitas, ypač vaikas, jaus šitos dalykus ir jūs galėsite gydyti žmonės be vaistų. Nereikės jums melstis kažkur tai, ieškoti tarpininkų, kaip daro reiki meistrai. Jūs panaudosite tą energiją, kuri yra jūsų. Pirmą pradę energiją, kurėjo energiją, nes jūs esate kurėjo kopija, tikslioji kopija, tik tai mums visą laiką įtrina, kad yra dievai kažkokie, kad reikia kažkam tai melstis, Krišna, Buda, ten visokie mokytai, taip, dalinai tai buvo žmonės, tik tai mums taip privedė taip, kad mes turime ten melstis, mes neturime eiti tiesiai link savo tikslo, kiekvienas iškoti savo tobulėjimo kelio, asmeniškai savo, mūsų keliai visų skirtingi yra, tikslas vienodas.
Ir kišama, spraudžiama, keičiama istorija, kišami visokie šventi raštai, Biblijos, kad tik tai žmogus atsisakytų to plano, kad jis gali viską daryti pats. Taigi, tie parazitai ne veltui pas mumis šmėkščia aplinkų mumis ir ant mūsų, dėl to, kad mes būtume atskirti dalinai, kurie nieko nebegali padaryti žemėje nereikalingi, jie išbraukiami, arba tie, kurie jau kažko tai verti. Tai va, tai kada jūs sugebėsite pastebėti astralinį parazitą, beveik visi turi juos, ypatingai valdžioje sėdintys žmonės, kuo aukštesnio rango, to daugiau viso to šlamšto pas juos yra, tuo daugės didesnė rizika turėti problemų ateityje su sveikata, tuo bus sunkesnė ir jo mirtis, ir ilgiau tęsis skausmai ir visą kitą iki išėjimo. Tai atkreipkite dėmesį į tai, kad pirmiausia reikės jums juos aptikti, suprasti, kad jūs jau turite kažką tai, ir jų atsikratyti, išmokti. Dabar trukmė laiko. Jeigu vaikui skauda koja, ką aš išbandėsiu su salmažiais, tai pirmiausia, jeigu skauda koja, dažnai būna, kad kelias arba žemiau, tai viena arba du, netgi vandens aktyvatorius, kurie turi įsigiję iš to puslapio lietuviškos uranitas, ne iš kitur, nes aš neatsakau už kitus dalykus, kurie pateko pas jumis į jūsų namus iš kažkokio tai kito žmogaus. Aš sakau tik tu iš tos, garantuoju apie jų veiklą, apie jų veikimą ir efektingumą. Tai pridedat vieną prie pado, kitą prie kelio. Jeigu skauda per vidurį čiurną pačią, ar blauzdikulį, pavyzdžiui, vaikui, pridedat maždaug vieną, dvi minutės, ilgiausiai trys, ten keturis minutės, viskas, skausmas dingo. Toje vietoje cirkuliuoja stipresnė energija, kraujas pasigauna tą energiją, išnešioja po visą kūną, laukas išplatėja ir tam astraliniam parazitui faktiškai jį krečia elektrą, jisai negali išbūti daugiau įkišę savo čiupas į energetinius audinius ir jisai tiesiog nutirpsa, jisai nulekia, nuplaukia šalin. Galim bus taip pat juos valyti ir vaizduotės pagalbą, bet siūlyčiau apsilankyti mano seminaruose. Aš jums žmonišką, paprastą, sakysim, kaimietišką kalbą pateiksiu žinias taip, kad jūs suprasitumėt tai ir galėsite panaudoti. Nenuvertinkite savęs. Nes daugelis žmonių sako, va, ten kiti jaučia, ten kiti daro, o aš tai negalėsiu, neišeisiu. Žinokit, viskas įmanoma, tik tai tiesiog atsidarykit duris, atsidarykit savo, leiskit savo suprasti tai, leiskit savo pajausti tai, leiskit eiti ten, kur dar nebuvote. Visą tai manoma. Jums tai reikia tik tai viduj savo leisti. Leisti būti laimingam, leisti būti sėkmingam, turtingam ir taip toliau. Nes mūsų problemos yra tame, kad mumis iš viršaus per visur, per radiją, televiziją, mumis gazina karais, mumis gazina kažkokia bloga ateitim, vangų pranašystėm, ir mes susigūžiam, mūsų energetinis centras yra Saulės Serginė trečias, toks yra, jisai susigūžia, susispaudžia, ten kaip fotoaparato diafragma užsitraukia ir per ten jau neina pinigai, pirmiausia užsidaro pinigų kanalas. Tai štai, apie astralinius parazitus kalbėsim ne kartą ir aš jums papasakosiu daugybę būdų, kai jis atsikratyti. Nereikės jums nei laukti, nei melstis, nei medituoti, tiesiog jūs paimsite per pusę minutės, per minutę išimat lauk ir iš karto tas žmogus, kuriam jūs tai padėsite padaryti, jis pasakys taip, po trumpo laiko praėjo skaudėt. Nereikės kviesti gydyto, nereikės kišti vaikų kažkokių vaistų, taip pat nereikės lankytis ligonėse, laukti eilių kažkur tai ir daryti nežinia ką, nes iš karto gydytojo vienintelį ką pasiūlysim pašildyti tą vietą kažkokiam pagalvėlėm arba kažkokiu tai kremu tepti, tai iš vis yra, nu, sakysim, bullshit, tiesiog nesąmonė. Taigi tiek, ačiū, kad žiūrite, žiūrėkite kitus vienos, dabar bus daroma filmai po filmo, nes tiesiog atėjo toks laikas, kada aš jau turiu sakyti, tiesiog vidu jo tiek pribrendo visokių tokių dalykų, kurias aš jau priverstas jums pasakyti. Nes jeigu mes nekalbėsim, mes nesalinsim informaciją, mes netapsime vienu, mes būsime išskirsti, mumis nulaibis po vieną šiaudą, kaip tarakonas ištraškys. Mes turime jungtis bar į visumą. Žinokit, žmonija yra viena. Nėra tautybių,
nėra faktiškai netgi lyties vyras, moteris, iš tikrųjų visa yra viena. Tik tai mums taip labai gražiai manipuliatoriai išskirsti į grupės ir dabar labai lengvai bandė tuo pasinaudoti. Iki malonaus, ačiū, kad žiūrite, geros nuotaikos, iki.